Tai vienas klausimas kyla ar pas tave, ar pas mane. Su to panat nieko tai nebuvo iš vis. Nieko nebuvo, tavo liežuvis jos burnoj buvo. Siūlau balsuoti dėl Živilės likimo šitam lofte. Kas tu yra, aš nesupratau. Tai yra minkit, tu daunai visiški. Įsityrinai, Laurūnė, taip ir sakyk, nenoriu, viskas. Valgom. Stiprinamės iš pat ryto. Nėra apetito. O tau reikėtų šiek tiek užvalgyti vieni kauleliai. O kas yra jėma? Nu kaip pjauni, man dabar. Per daug streso šiam dienom. Stresas čia dabar nuolatinė bus žmonė. Oi, džiugi nevalgau, mėsos ilginai. Sausreisiu. Stresas, jūs pagalvokite tik tai apie Živilę stresas. Koks jai stresas? Kur dabar jinai yra? Neišėjo naktį ir nežinia kur. Nu tai reikėjo eiti, gal palidėti ją. Kas čia dabar per gynimas, nostalgijos apie Živilę? O kaip? Tu pagalvok, ką jinai padarė. O ką jinai padarė tokio? Ką jinai padarė? Jinai buvo mano geriausia draugė ir jinai matė, aš jai verdavau ant pėties, jinai permiegojo su Leo. Tai tas tavo Leo, koks aš išdėkėjai Leo, ką tik ne ją. Tai ne prie ko čia Leo, tu buvai išsiskyrusi. Draugas, supranti, jinai reikėjo išmest kaip draugė. Ko tu reikėjo? Kaip liūt, pasižiūrėk, kaip tu dabar elgiesi. Kodėl tu dabar puolė? Papyks ir... Ну, бляба, ну, galima papusirčiauti normaliai, nu, kiek kivirčių šitie gali vykti čia, nu. Va, gal Živilė atėjo? Sės, tuti. Nu, kiekgi galima. Živilės jau čia nėra, bet jos vis tiek pjaunasi ir pjaunasi dėl jos. Nu, aišku, su Leo permiegot negeriausias variantas. Bet kuo toliau, to aš labiau abejoju, ar vakar teisingai pasielgiau dėl balsavimo. Leisiu. Tiesa, atėjo. Blemba rimtai, Jonai, kaip čia galima? Tai mane įskaudino, tu supranti. Nesuprantu, aišku, bet... Aš iš pat ryto. O! Labas rytas. Vau, Maja, o tu čia kokiais keliais? Labas. Tu ir sakau? Dar netuščiom rankom? Netuščiom. Mums gal dovanų atvežiai? Gal ir aš. Žiūrėkit, kas atvarė. Aš pati kaip dovana. Jos betrūko čia. Nu, taigi aš ją ką tik į Kauną išgrūdau, nes nesąmonės visokias darė. Nu, įdomu, ką jinai dabar čia pradės svaigti. Karėlis mūsų. Žiūriu, Maja, mūsų niekaip pagrįžti negali. Niekaip. Labas, Katytė. Labas, Katytė. Nu, tobuliau jo negali būti, blemba. Nu, negali būti tobuliau, negali tiesiog. Gabrielė, nu... Ką, nesidžiugiai, sesė. Ko čia dabar? Atrodai? Pamačiau Mają, tai apsidžiaugiau, nes net nežinau, jinai mane užkrečia savo to pozityvų jaunatviškumu. Nu, man gera leisti ją laiką ir būt kartu, norėčiau, kad jinai pasiliktų. Mečiau viską Kaune tiesiog. Viską mečiau tiesiog. Aš ir dėl to turiu idėją, pas mus laisvas kambarys, tai gal ją galim čia apstabdyti. Čia pas tavo laisvas kambarys ar kur? Živilės laisvas. Aš kartais mėgstu būti spontaniškas, bet iš karto prakišti Živilės kambarį, kažkaip tai lievai atrodo, iš viso neskanu. Ir ko čia Živilės laisvas Ką tu čia kambarys? šnekėjai? Ačiū, nes jinai išėjo. Nevarykit šio laiko. Kokie dar Živilės kambarys? Dar 2 mėnesiai rezervuotas kambarys. Ar girdit, panos? Gerai, užteks čia pliuotin, Mes davai. išvarėm. Šūdame išvarėm, davai, klausyk, einam pasikalbėsiu, man viską paaiškins. Ką, jinai po tokios kelionės, sėskis, davai darom tau bus ir žinai, ką aš noriu nulėkti, atsigaivint gal į dušą kokį. Okay, tada vėliau. Ane? Jo, vaikus dar turėsim. Sumuštenį gal? Ne, dėkui. Sveiki, aš skambinu dėl to buto, radau skelbimą, kad nuomojat. Jau neturit. O palaukit, dar čia kitas yra numeris duotas, tai gal... Ir tą jau net išnuomavot, ar ne? Supratau, gerai, dėkui tada visą. Labas rytas. Labas. Nu, sakykit, kaip mėgoji?
Blogai, nieko nerandu, jeigu būtų ir nugaras skauda. Nugaras skauda? Tai. Taigi aš pasakiau pati kalta, galėsiu manimi mėgoti ir viskas. Pas mane problemų, tai dabar jau iki kaklo ir tikrai nežadu prasidėti su Leo. Ačiū, man jau vieną kartą užteko. Padariau vieną klaidą ir ačiū, nebenoriu daugiau. Ir iš čia man reikia kuo greičiau nežintis. Ai, nebesvai gerai, jau vieną kartą užtenka. Matai dabar, kas gavosi ir su Jėvu, ir su visais. Krypdai dėl Jėvos, nekiši Jėvos, kad tu negalvok apie ją. Kaip aš galiu negalvot? Kaip jinai dabar jaučiasi, tu net neįsivaizduoji, aš nežinau, ką man daryti. Ar aš vis galėsiu su jie šnekėti, ar ne? Kas jums darosi, ja? Ką čia per nesąmonė? Viskas turi būti gerai. Permėgos su Živilė, nu ir ką, aš tai ramus. Jinai turėtų irgi būti rami. O Jėva iš viso apie tai neturėtų žinoti. Iš mūsų trijulės šito derinio aš vienintelis turiu užgimęs talentą nesiparinti. Tu iš vis per daug plėpi, galėjai užsičiauti ir viskas būtų buvo gerai. Tu nejokau, ką tu darai, kad aš jai meluočiau? Meluot nereikia, reikia tiesiog tylėti, supranti? Taigi jūs buvot pora, aš negaliu tai paimti ir nesakyti jai tiesos. Tai gal ir toliau būtume sulypę, supranti? Negaliu patikėti, tau tipo dzin, vieną su viena, kitą dieną su kita ir galiu ramiai gyventi, ramiai mėgoti, ar ne? Lietuvių protėviai sakė, jeigu nežinosi ir neskaudės galvos, supranti? Tikrai, tai protėviai sakė. Kad Leo viską žiūri kitaip, tai čia jau nuo pat pradžių buvo aišku. O aš tai tikrai nesididžiuoju tuo, ką padariau ir labiausiai dabar norėčiau atsukti laiką atgal. O, mano mylimiausias sesutė, ką tu čia darai, paaiškink man? Kaip tu apsidžiaugiai mane matydamas? Neapsakoma apsidžiaugiu, tu man paaiškink, ką tu čia darai, jautiesi kaip namie, gali daryti, ką nori, praustis, viską, tai čia vėl šūdą visokio prikrėsi. Tu mielas, ką tu? Netikiu, kad paėmė Mają, tiesiog paėmė ir atvažiavo. Nu kažkas tikrai atsitiko, aš ją per gerai pažįstu. Paneliai kažkas prisvilo šikna ir tepė meškerais iš Kauno. Aš ją matau kiaurai. Nereikia man čia trinti lazankių. Žinau, kad Gabis iškart pradės vaidinti vyresnį brolį, bet aš tikrai pasiilgau Vilniaus, tai gal galima apsėti be visų šitų nervų? Beviltiška blemba, tai ką tu čia, tu ką Vilniui ruošiesi apsistoti pas mus čia? No. Kas tave čia priims, kur tu čia gyvensi? Kas yra negerai, Gabrieliau? Negerai tas, kad tu čia atvarai, jautiesi kaip namie, neturi jokio plano. Tu ką, kaip tavo kosmetologijos mokslai Kaune? Aš tos mokslus. Metei mokslus? Tu mamai sakei? Mama žino. Mečiau mokslus, tu. Palauk, nusiramink. Aišku, kad mama pyko dėl to. Jis bandė mane atkalbėti ir visą kitą, bet... Tu supranti, kad ten tam Kaune, ten yra visiškas skilėlė, tai nėra ką daryti. Vilnius, va čia yra Vilnius. Mečiau mokslus. Darbo neturi, pinigų neturi, gyventi neturi. Ką mama sakė, šitą debilišką idėją pritarė? Gabi šneka tas pačias nesąmonės kaip ir motina. Tarsi man būtų 12 metų. Tu prasme, aš esu pakankamai suaugus ir tikrai žinau, kaip man elgtis. Ir jam gal tiesiog paprasčiausiai paaiškinti, kad Kaunas užknisa, o Vilnius veža. Taigi sakau, nieko nepritarė. Nu tai ką, kur tau mama pritars tokia idėja? O ką aš ten darysiu? Tu ką iš namų pabėgai? Aš tiesiog atvažiavau Vilnių. Tiesiog atvažiavau, tai ką mama neleido, tu paėmė ir atvažiavai. Tu iš vis nupuršėjai ar ką? Tai ką tu čia darysi? Iš ko tu čia gyvensi? Dirbsiu. Ką tu gali dirbti? Gaugau šokėja. Gaugau šokėja, tu galvą įsiplauk. Kaip tu gali gaugau šokėja? Iš kur tu susirasi darbą taip Bet greitai? ir susirasiu, aš ne šiaip kokioj gal skiliai dirbsiu, ką aš dirbsiu tikrai geram. Kas tave priims? Kaip visi tavo elgesi, žinau, kas tave priims? Priims mane. Gaugau šokėja, Gerai viskas taip šokai, kad paprasta. aš neturiu kažkokių kompleksų ir aš tikrai gerai šoku. Jo, kur tu, kaip tau į galvą telpa tokias debiliškas idėjas, aš nesuprantu. Palauk, dabar žinai, ką aš tau 100 kartų jau sakiau realiai. Gabrieliau, kad aš nesu mažas vaikas, gerai, ir kad aš galiu pati priimti sprendimus, man dirbti kažkur, man kažkur mokytis, ar man iš vis nesimokyti. Mažas vaikas, tik pabėgi iš mamos, kai susipyksti. Tai Tai čia yra mažas mano vaikas. reikalas, gerai, kaip man gyventi, ne tau aiškinti, kaip man gyventi. Kai tu čia šūdo prikrisi ir man gėdas pridarai, čia mano reikalas, o ne tavo. Ką man daryti, gerai? Visiškai netrokštų matyti savo mažąją sesutę visginant papus kažkokiem girtiem debilam. Nu tikrai to nebus. Kartai ir tai buvo pasiekus dugną. O ką dabar vėl man žiūrėti tą pačią situaciją? Ne. Gabrielius tikrai per daug dėl manęs jaudinasi. Aš tikrai žinau, ką aš darau. Ir aš tiesiog nenoriu pasenti kažkokiam nykiam priemesti. Taip, sprendi, maladėts, išbėgi iš namų. Vat pats geriausias sprendimas. Kas šį kartą tavo šūdą valys? Gaugau šokėtų. Aš manau, kad Živilė nors ir išėjo, net ir sugrįžo. Pasikaršiavo čia dabar mergaitė. Mes irgi pasielgiam kaip presas, supranti. Aš suprantu, kad nešudinai pasielgiam. Nepateisinam. Bet mes, kaip supresavom ją. Tiesiog, žodžio prasme.
Živilė, ką sako, tą padaro. Ir jinai negrįžta. Ramiai pasikalbėti. Živilė grįžo, žinau, kad jinai grįžo daiktų pasiims, supranti? Nes jeigu jinai čia grįžtų gyventi, čia būtų per įžulų, man atrodo, truputėlį, ar ne? Tegu ta paleistuvė tik džiaugiasi, kad jo šmutkių neišmetam pro langą. Pakankamai jinai čia visiems pridirbo. Su Živilė tai 100% negyvensiu. Nu, ta prasme, jeigu jinai čia atsikrausto, tai aš iš karto pačią dieną išeinu. Kambarys laisvas. Yra Maja atvažiavus. Tai gal užleidžiam Mają kambarį. Laura, nu Bet ką tu kokiu atveju, kalbėjai? nu geriau, man. Maja, tu prisimeni, tu čia pasirinkar, kai buvai. Kokį tu bardaką padarėjai? Tai buvo savaitę kopim po tavęs. Viskas aukštinkojom. Jonai, klausyk, tada aš labai atsiprašau. Aš ant peilių buvau su tavim Atsiprašau, tada. gerai, ten buvo tikrai nesusipratimas. Ta prasme, jeigu jūs man leidžiat gyventi čia, tai aš tikrai nieko panašaus nedarysiu daugiau. Taip, gal ir tikrai būtų mažiau streso, jeigu Živilė čia negrįžtų. Gal. Bet iš karto jos kambarį atiduoti, nežinau. Reikia įleisti, susirasti ką nors. Man jau nuo šitos visos istorijos bloga darosi. Ir pirmoji vietoje tai Laura ir Ieva. Jos tik varo ir varo ir varo. Ant šitos Živilės. Ir tik tai dėl to, kad jį pati prisipažino. Visi pamiršo Leo, ne koks sailokas. Mano draugės tikros karės. Būtų labai faina, jeigu gaučiau čia kambarį. Nerealus miestas, nuostabus būtas ir šis naujas gyvenimas. Aš čia visiems kambariokam būčiau labai gera mergaitė. Galbūt. Mes tave tada laikėm tik iš gailėšio. Neturėjai pinigėlių, nieko, našlaitėlė čia atvažiavai. Nu, ten tikrai netyčia viskas gavosi. Nu, jo, Netyčia gavosi. Prašau, aš negirdėjau. tai. Bent nebūtų tokios nesantikos. Živilė irgi atsiprašinėjo. Nesvarbu, jeigu Živilė grįžtų, tada aš išeičiau, supranti? Pamirškit tą Živilę. Ieva, ačiū tau. Riba jau peržengta. Skanus buvo pusryčiai. Man ir dar buvo. Man irgi. Prisėsk. Žinau, nuvarom su draugais kažkur į klubą ar dar. Labas rytas. Živilė, Dagnė, Živilė, prašau, bučiuot, Labas. Nu jo, visokios čia mergos nuo pat ryto trinasi. Toks jau tas Leo. Gerai, kad jos per ilgai čia neužsilieka. Nu, liūdus, kad ir būtų nerandi, ką? Nu, Leo, neerzink, visą rytą. O tu ieškaisi kur gyventi? Jo, dabar ieškus, žinai, kokio būto, taip greitai reikia man susirasti tokią situaciją, tiesiog susiklostyti. Nu. O, tai gal aš galiu kokių savo draugų paklausinėti, kažką suplanuotumėm. Į ką rimtai nori man padėti ieškoti būtų? Geras. Jaučiu, kad pirmas įspūdis galėjo būti klaidingas. Ji čia tai tikrai neliks. Dar to betrūko, kad Leo pradėtų kabinti. Oi, vargšelė neturi namų. To jau tikrai nebus. Nu, nes aš, žinai, tikrai neieškau kažko prabangaus, prasme, paprasto, nes... Ne, bet tu supranti, jeigu tu nieko nedarysi, tai taip nieko ir nerasi. Nu jo, žinai. Tai va, tai nieko ir nedaryk. Davai, lik čia, ką? Ta prasme. Ta prasme. Leo, čia per mažas butas 3 žmonėm. Ko per mažą? Taigi susispausim, pažiūrėk, nu. Aha, o kaip draugai pas mus atvaro nakvoti, kas tada? Aš pažįstu Leo. Po pietų šitą mergą dings iš butą. Čia Leo stilius. Žodžiu, varau nupirkti dar produktų mum pietum. Tai pašnekėsim. Vėliau. Gerai. O čia jūs draugai, ar kaip čia supras? Taip, draugai, 8 metus jau draugai. Jo, tai čia tarp jūsų kažkas vyksta? Nieko rimto, anksčiau gal buvo. Tai kiaušiniai, jo. Kad aš su Dagne sugulu į vieną lovą, tai čia faktas. O Živilei to tikrai žinot nereikia. Kam tos parkės papildomos? O plus su jie dar irgi norėčiau pasilinksminti. Okay. Labas, labas. Klausyk, gal galėtum man paskolinti savo plaukų lako? Aišku, kad galiu važiuoti. O, okay. Tu turi jaustis kaip namie. Ačiū tau labai. Ačiū. Jaustis kaip namie. Man tai patinka, faina, pana. Laura mėgsta Mają. O jas dar labiau suartina faktas, kad jos abi nekenčia Živilės. Ir šiaip, žinai, Elena, aš juk jas suprantu iš kito miesto, paliku šeimą atvažiuoti į didmiestį.
Jo, ir tikriausiai tau ypatingai patinka, kad jinai tau ne konkurentė dėl Gabrielius. Ne, aš šiaip prikolinu čia. Taigi aš sakiau, mes likom tik daug ir viskas. Gabrielius ir mano santykių tema turbūt man niekad nesibaigs, bet aš nusprendžiau elgtis kaip nusprendžiau ir viskas, liekam draugais. Per 2 savaitės kažkaip būtent dabar taip, opa ir... Nu, bet okei, aš tiesiog netikiu draugystę, ta prasme, kaip buvai įsimylėjęs. Aš tikiu, kad gali būti šiaip draugystė, pameilė. Nes aš turiu įvykį. Mano draugė irgi draugavo 7 metus, jo 7 metus. Ir išsiskyrė su draugu ir dabar 2 metai kaip yra šiaip draugai. Tai galima. Rimtai. Ar esi įstikinus, kad per 2 metus jie ten nieko... Nu, aš į lovą nelindau. Bet esu įsitikinus. Nu, blemba, jo, galima, tikrai galima. Nerimauju aš dėl Lauros. Bijau, kad jinai iš tų moterų, kurios jėkis šypsosi, sako, kad viskas gerai, o užsidaro kambarį, verkia ir prisigalvoja visko. Ok, gerai, tu susitvarkiai, viskas tvarkoji. O ką jeigu Živilė, atimtų ir atsikraustytų vėl? Tau jau tipo nieko, ar ne? Laura yra labai gera aktorė, jinai taip vaidina, kad net pati tiki. Ne, viskas išėjo, nematai kokią reakciją buvo, visus kaip išdėjo, ne, ir jinai neturi pas ką grįžti, čia draugų nėra. Ir šiaip jinai turbūt pas kokį tipą jau lovą yra įkritus ir gyvena savo laimingai. Jau dėl Živilės tai tikrai niekam nereiktų pergyventi, jinai žino, kaip gauti tai, ko nori ir tikrai netikiu, kad dabar stovi gatvė ir neturi kur eiti. Iš vis lažinos, kad jai visiškai nusispjaut ant mūsų visų, todėl ir aš nežadu parintis dėl tos veidmainės. Seniausiai mūsų visus pamiršus. Ai. Nebeturiu ką kalbėti. Neįsimu stačiai. Ei, nebūk kiaulė, nereikia pasibelst. Tas Leo tai visiškas paršas. Aš miegojau svečių kambarį ir aiškiai jam parodžiau, kad jis manęs nedomina, o jis vis tiek dar bando patikrinti. Pelsi savo namuose, tu ką juokauji? Mano būtas, mano ir taisyklės. Be to, paživilio, ko aš ten dar nematęs. Tai blemba, tu nematai, kad aš prausimuosi. Aš matau, tai labai fainai, gerai, prauskis. Tai ko tu čia nori? Man reikia, man ir lankelio reikia, aš tik nežinau, kuris yra. Paieškoti reikia gal. Tai gal jau gali susiras greičiau ir nežinantis? Aš tuoj surasiu, leis paieškoti, gerai? Nu va. Radau. Tave gal pasausinti ar biškiuką? Ne, ačiū, tu gal jau gali išeiti. Leo, apsiramink, gerai? Gerai, apsiraminsiu. Nu, ką aš galiu pasakyti, man patinka pažaisti su Živilė ir aš tikrai nepasiduosiu. Nepralaimiu ir niekados nepralaimėsiu. Nemoku. Man reikia kažkaip suvokti, ką aš darau, ko aš noriu. Mano visi daiktai galų gale likę lofte, man juos realiai reikia kažkaip pasimti. Bet jeigu nuoširdžiai, aš šiauriai norėčiau tiesiog sugrįžti atgal. Nueinam, pažiūrėsim kambariuką. Jėdu, man tas kambarys dabar net gražesnis. Jo, tikrai aš tik tas viską, jo, visas šitas šmutkės. Nu ką čia veikia šmutkės? Šmutkės, aš tai galvoju, žinai, kad jeigu tipo Živilė išsinešė savo visas šiukšlės iš kambario, tai gal aš čia galės visai pasilikti. Kokios dar šiukšlės truputėlį pagarbiau? Ką reiškia galės? Pati geriausia. Aš su mama kalbėjau ir nori, kad tu grįžtum į Kauną. Jokių čia, kad nebūtų šiukšlių ir šmūkų. Visų pirma, tai aš į Kauną tikrai negrįšiu, visų antra, tai aš jau esu pilnametė, o mama tikrai nieko naujo jau nepasakys. Mama manęs paprašė, kad pakalbėčiau su Maja. Ir aš jai pažadėjau, kad pakalbėsiu. Bet mes visi žinom, kad iš tų kalbų čia jokio tolko nėra. Ką reiškia negrįši? Tai iš ko tu čia gyvensi, iš ko tu pinigų gausi? Iš savo darbo. Kokio darbo? Tu turi kažkokį debilišką sapną apie gogo šokėjas darbą ir čia ką darbas tau? Man tikrai sumokės, kai aš judinsiu savo kūną prieš tą visą minę, ar nelau? Judinsi savo kūną, tu ką jokies, tu pritari? Čia tau normalu atrodo? Tu pagalvok logiškai, tau normalu judinti savo kūną kažkiem debilam. Tai yra darbas, man. Nu tu galvok, bišti, tai gal Živilė iš vis gal grįš, mes dar to nežinome. Ei, palauk, negrįš, jinai vakar išėjo ir jinai nesakė, kad jinai grįž. Blempa, su Živilė visas tas reikalas
baigtas, niekas jo šiandien nebenori ir nebelaukia. Aš iš vis net neįsivaizduoju, kaip jinai galėtų drįsti čia grįžti ir apsigyventi. O ar jinai sakė, kad negrįž, ar sakė tau, kad negrįž? Tau aišku, kad nesakė, nes tu čia kaip žiežula, kokia pikai visą laiką ant jos. Visą laiką tu jos nekenti. Mes to nežinome. Mumis, ir jinai tikrai negrįš, jinai ką sako, tą Okay, jinai padarė klaidų ir aš padarau klaidų, visi mes darom klaidų, bet nebūtina dėl to išvaryti žmogų ir iškart kitą dieną ateiti ir įsikraustyti čia. Čia normalu viskas. Nu, eik ir Ievai pasiguosk. Man galvoja, netelpa, kaip Gabrielius gali palaikyti tą Živilę. Jinai galvoja tik tai apie save ir jį visiškai nuspjaut, kaip mes jaučiamės. Prie ko čia Ieva? Prie to pačio. Nesvarbu, man rūpi, kur yra Živilė, aš jai paskambinsiu ir išsiaiškinsiu. Nereikia čia iškart daryti skubotų sprendimų. Tu ką žinai, kai negrįž? Ne, nu jūs kažkoje iš vis bepročiai, blemba pražydo Živilę visų gražu, mane vis tiek palaiko. O koks tau skirtumas? Koks tau skirtumas pražydo ar ne? O tu lauk iš čia, niekas čia negyvensi. Apsišykit galvas, jūs blemba užtysate. O Dieve. Vis kažkokie idiotai. Živilė, tai čia tikrai negrįš, aš tikiuosi. Aišku, Aš žinau, kad negrįš, realiai reikia viską tiesiog čia išnešti visus daiktus ir tiesiog Nebetsuksi laiko atgal, bet nu tai blogai. Aš nežinau, kaip aš tai prisidirbu galų gale. Tu čia be mano nuomonės ieškai nuomininkų naujų? O tai ką, tau sunku padėti, pažiūrėk, nu. Bet gal tu paprastesnį darbą kokį, nu, kaip aš, padavėja, barmenė, ką aš žinau. Aš padavėja. Labą dieną. Labas, Gabrieliau. Hei, nu, kaip laikaisi? Oi, neklauk. Blogai, aš laikausi. Tiek. Man iš tikrųjų palengvėjo, kai Gabrielius paskambino. Bent jam aš rūpiu. Žiauriai blogai dėl visos tos situacijos jaučiuosi. Ne, viskas gerai. Nežinau, net kaip nebetsuksi laiko atgal, bet nu tai blogai. Aš nežinau, kaip aš tai prisidirbu galų gale. Nu, žinai, man buvo bloga diena. Netekau darbo, grįžau į loftą. Niekas manęs neišklausė, niekas manęs negirdėjo. Ir vienam bandžiau kažką papasakoti, ir kitam, ir trečiam. Nu, tiesiog taip susidėjo, aš nežinau, pasaulis atsisuko tarsi prieš mane ir norėjau atsipalaiduoti, išėjau aš į tą barą, norėjau išgerti, viską pamiršti, žinai, ir taip gavosi, o Leo buvo šalia ir nežinau, kas man pasidarė. Kaip ten lofto nuotaikos, visi varo ant manęs, ar ne? Jo, pyksta visi. O tu ką galvoji? Pyksta manęs irgi? Nu, aš galvoju, kad nieko gero tu nepadarei. Čia iš tikrųjų tokios apgailėtinos klaidos, nu, visi klystam. Bet nemanau, kad čia dėl to reikėtų mūsų ilgametį draugystę nutraukti. Nu, vis tiek visiems pasitaiko, tai, nu, kaip nors išgyvensi. O tai kaip tu dabar gyveni, kur tu apsistoji? Nu, tiesą pasakius, tai pas Leo dabar trumpam. Kai išgirdau apie Leo, man tiesiog užgniaužė kvapą. Jinai ką iš vis išdurnėjo, nu taip jinai niekada pas mus negrįž. Palauk, tu ką tik pasakojai, kad tu nori pamiršti viską, kad nori atsukti laiką atgal, o tu dabar... Palauk, tu Bet aš supranti, kad aš neturėjau Tu galvoji, ką tu darai, neturėjai kur eiti. Tu ką tik man apie jį pasakojai, kad tu nori laiką atsukti atgal ir visą kitą tu dabar pasiapsistoji. Bet Gabrieliau, aš neturiu pinigų viešbučiui, galų gale. Ir dėl to reikia vėl tą patį šūdą lyst. Bet jis mane įvėlė šitą mėšlą, gal gali bent padėti kažkiek, aš pasivėnu ant sofos. Bet tai tu pasipagalbos atėjai. Ne pas ką kitą pasipa stalo, kur tu nukentėjai. Mane išmetėt. Gerai, Gabrieliau, aš teisybę pasakau ir tą gaunu. Nesitikėjau, kad taip žmogus gali nuvilti. Tai ką man meluoti visiems? Fantastika. Pasakiau teisybę ir va, ką gavau. Geriausias draugas išbėgo. Nieko dabar nebeturiu, nieko visiškai. Kas toliau bus? We don't have to worry about nothing. 'Cause we got the fire and we burning one hell of a something. They're gonna see us from outer space. Hello, šeimyna. Nu. Labas. Žiūrėk, darom greičiau balsavimą dėl Majos skirimo ir viskas. Darom, Jonas tiko? Žinau, ką aš neapsisprendęs, man čia dar klausimas. Ta Maja. Viskas ir baigsis visos kalbos. O tai davai visus kviečiam, yra vis namie. Yra. Gerai, tada einam prie stalo visi. Tu ateik. Gabrieliau! Alina yra? Alina, ateik. O, išvaniuosi, atsilinkai. Šalkutė visada. Ateik, pasikalbėti reikia. Ką aš čia dabar?
Nu, mes su Ieva paprasčiausiai norim įsiaiškinti, kaip bus su to Živilės kambariu. Dabar visi namie, tai ko dar laukia? Dabar taip, yra tema. Yra tema dėl Majos, apgyvendinimas šitam lofte. Maja, visų pirma, mes neaiškom tave čia apgyvendysim. Čia yra klaustukas didelis. Todėl, kad Živilė išėjo, bet pas ją dar irgi. Mes su ją nesisveikinam. Jis bet kada gali dar grįžti. Negrįš, jinai. Iš kur žinai? Jinai negrįš, aš su ja kalbėjau. Pamaniau, geriau nesakysiu, jog Živilė apsistoja pas Leo. Geriau, tegul nieks nežino. Nu, bet to nebejoju, kad jinai tikrai čia nebenorės gyventi. Kita vertus, tai jinaigi susirado tokią šiltą, patogią vietą pas Leo. Nu, tai tegul ten ir pasilieka. Nu, tai va, tai iš viso, ką mes dabar čia darysim? Gerai, tada nesiginčinam. Gerai, nesiginčinam. Kviesim žmonės, taigi yra savo žmogus, mes ją pažįstam, žinom, ko iš jos tikėtis. Bet tikimės, kad nieko nesulauksim panašaus, ne? Tai, Nu ką, gerai, balsuojam tada. Mūsų, kaip sakoma, jau patikrintų būdų. Kas už tai, kad Maja liktų čia gyventi? Aš už tai. Tu negali balsuoti. 3. Ok, aš irgi balsuoju, mano su broliu jai bus geriausia. Kas prieš? Sorry, Maja. O, blemba. Maja, prašau, nepyk, bet... Žinai mano nuomonę. Man tai yra biškutį per greitai. Tikrai nepyk ant manęs, bet Živilė, čia tik tai buvo ir taip, aš negaliu. O tu? Aš iš vis, man atrodo, susilaikau, nes čia... Jeigu aš su jie gyvensiu, čia bus pykčiai ir aš tai žinau ir čia nieks nepasikeis. Kita vertus, būtų gerai, jeigu būtų su manim bent jau matyčiau, ką daro. Bet aš nesusilaikau. Supratau, Gabrieliau, tavo nuomonę. Dėl tokių dalykų akivaizdžių balsuoti čia. Gerai, apibendrinam tada. Nu, akivaizdžiai reiškia Maja tavo naudai. Taip. Taip, kad nuo šiandien tu gali jau čia kaip ir gyventi. Bet Maja, nepamiršk, kad jeigu tu čia blogai elgsies, lėksi lauk, kaip gandriukas. Tikrai nieko panašaus nebus. Kaip aną kartą. Aš būsiu gera. Gera kambariokė, gera butiokė. Aš tik noriu, kad čia būtų ramybė. Ir jeigu dauguma už tai, kad Maja čia būtų, gerai, aš neprieštarausiu. Taip, čia mano būtas. Bet pagrindiniai klausimai čia priimami balsuojant demokratiškai. Aš tikiuosi, kad Maja nemalšudo. Man prie Živilė labai nepatogu ir aš jaučiuosi labai kaltas. Dar nepamiršk, kad nuompinigiai bus privalomai mokėti laiku. Šiandien kaip tik einu darbo pokalbį. Gera naujiena. Gera naujiena. Viskas bus. Darbo pokalbį. Jo, taip ir patikėjau. Maja susirado darbą ir dabar eis į pokalbį. Kada jinai jį galėjo susirasti? Čia ant sofos gulėdama? Nejuokinkit. Ok, pamelavau aš dėl to darbo, bet aš šiandien dar būtinai jį susirasiu. Tikrai susirasiu. O Gabrielius jisai gali kiek nori išsikalnėti, bet aš savo vis tiek pasieksiu. Ką tu čia arbatą darai? Taigi aš tave galiu sušildyti. Viskas baigta, aš daugiau realiai nieko neturiu, 0 draugų, visiškas šūdas, aš taip dar blogai niekada gyvenime nesijaučiu. Nu, Leo, ar tu gali atstot, pagaliau negaliu, nenervin manęs nors. Kas yra? Ai, nenoriu nešnekėti, nes šūdas viskas, negaliu. Nu, taigi pasakyk. Dabar jau ir geriausią draugą praradau, žinok, viskas, taip susirėjom. Tavrasme. Todėl, kad pasakiau, kad pas tave gyvenam. Ir viskas, jisai sako, nu, mane ten visokiais žodžiais išvadino, aš negaliu patikėti. Ir nežinau, ką daryti dabar, reikės man jaučiu Klaipėdą grįžti ir baigėsi čia mano. Iš vis tam sušiktam lofte, jie elgėsi lyg priklausytų kažkam moraliniam tautos žiedui. Oho, aš viską žinau, visos taisyklės mums priklauso. Vidmainiai. Tu ne ką, bro, kažar ir viskas. Taigi gali lik čia, supranti? Jokių parkų nebus. Iš vis lohai lofte gyvena. Moraliai išsiaukština savo, o, čia mes turim savo taisyklės. Kokias taisyklės? Lieki čia ir viskas gerai. Ką? Sorry, Hebra, kad pertraukiau, bet man atrodo ir man reikia įsikišti. Tavrasme, ką tu čia reikia? Ta prasme, tu čia be mano nuomonės ieškai nuomininkų naujų? O tai ką, tau sunku padėti, pažiūrėk, nu? Ne, man nesunku padėti, bet tau netrodo, kad mums dviesi šitą reikalą reikia aptarti? O ką mes čia aptarsim? Nuomos sritis mano vardu. Ir tavo nuomonės tikrai man nereikia. Eik tu šikti, idiotė tu. Nekreiptų ją dėmesio. Tai kaip? Liksi? Nežinau, ką daryti, Leo. Ką daryti? Lik ir viskas. Jokių parkų nėra. Nebent tik trumpam, nes neturiu kitos išeities. Aš Vilnių atvykau, kad pradėčiau naują gyvenimą. Dabar vienintelis Leo tik tai liko man ir nevėja lauk. Nežinau, gal bent jau su jo pagalba man pavyks kažkaip atsistoti ant kojų.
Nu, va, gerai. Nu, be šitų nesąmonų, gerai? Be šitų nesąmonų tik tai. Tai neįsim kamerį. Eik vienas, baig. We can light it up, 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 so they gon' put it out, out, out. We can light it up, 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 so they gon' put it out, out, out. When the lights turn down, they don't Aš šiandien pasakiau Jonui, kad gavau darbą, tai šiandien dar negavau. Aš įgausiu šiandien. Nu, kad manęs iš lofto neišvarytų. Man žiauriai reikia darbo. Nu, kitaip Jonas negavęs nuomos, jis tikrai mane išmes. Ir šiaip aš pagalvojau, kad jeigu truputį užsiturbinsiu savo išvaizdą, tai tikrai man bus lengviau ras darbą. Jo, blin, iš Jono Maja taip lengvai nepasišaipys. Jeigu jinai nuomą sugalvos nemokėtai, skris iš lofto anksčiau negu galvoja. Bet tu O tai neprikolins su Jonu. tu žinai, kokį darbą? Taip, tai aišku, kad gaugau šokėją. Ką aš daugiau Bet tu galiu- susitarus? Ta prasme susitarus, aš gausiu tiesiog darbą. O tai gaugau tikiuosi čia ne tas, kur prie stulpo. Nu, koks prie stulpo? Aš tiesiog turiu hobį, turiu sugebėjimus ir tiesiog dirbsiu tai, ką moku, tai ir geriausiai. Nu, tai... Agirs, bet gal tu paprastesnį darbą kokį, nu, kaip aš, padavėja, barmenė, ką aš žinau? Aš padavėja. Nu, labą dieną. Kas aš Jokinga, per prastas darbas. Nu, tu supranti, ką aš turiu menyje. Tu supranti, tiesiog aš turiu... Yra tų darbų. Pagal savo pašaukimą. Ne, aš gausiu šią darbą. O ten, matai? Pašaukimas, tave šaukė ten, ar ne? Taip, taip. Šitas klubas yra labai populiarus ir aš apskritai girdėjau, kad čia norinčiųjų dirbti nudriekės eilės. Tad sorry, bet man čia per didelis iššūkis. Panas manęs tiesiog taip gerai dar nepažįsta ir jos tikrai nežino, kad aš tikrai gausiu darbą populiariausiam naktiniam klube. Na ir šiaip aš visą laiką gaunu tai, ko noriu, taigi aš esu Maja, dėl to ir pasitikė savim visų 100%. Nesijaudink taip prieš darbą. Kaip slysta. Jis tu žinai, kad čia nesipageidaujama ar kaip? Ir apskritai, tu išbadėjus ar kas to ir atgriebi tą Leo. Šoksi nuogais papais prieš milijoną idiotų girtų visokių. Gerai, Fantastika. džiaugti. Tu esi man svarbi. O ką tu čia darai dabar? Nu, noriu pasidėti kelis daiktus. Vis tiek ilgiau pasiliksiu, tai... Ta prasme, ilgiau pasiliksiu. Tu žinai, kad čia nesipageidaujama ar kaip? Ir apskritai, tu išbadėjus ar kas to ir atgriebi tą Leo. Pala, nieko aš čia negrebi, nebesvai gerai. Čia jisai sprendžia, kas pasilieka, kas ne. Ir iš vis, ko tu tai parinėsi? Tarp tavęs ir Leo juk nieko nėra. Davai, čiuoški čia, neįdomu man čia. Ne tavo vieta. Oi, Leo dažnai siūlo čia savo mergom pasilikti, bet dar nereiškia, kad jinai čia gali įsikurti patogiai. Čia aš esu šeimininkė. Šūdas, įklimpau tai konkrečiai. Galvojau, bent čia rasiu kažkokią ramybę. O visiška tragedija. Man reikia čia kuo greičiau nežintis. Kuo greičiau. Čia nieko nėra. Taip ir sako, nesijaudink. Agirdu, tai... Gal einam, Maja? Nu ką einam, taigi pažiūrėk, kompiuteris bus vienas kompas, kitas kompas. Ne. Tikrai kažkas turi būti. Nu, tuščia, nieko. Tai gerai, kur jūs skubate, aš nesuprantu, jūs tikrai neturit kur skubėti. Kur tu čia dirbti? Nu kažkur, Einam. Ne, nu. Ai, nu nėra čia. Ai, merginas, mes užsidarę, grįžkite 8 valandą. Gerai, visą gerą. Savininkas, vadybininkas. Ne savininkas, bet vadybininkas, taip. Vadybininkas, ar ne? Aš noriu pasišokti. Čia juk naktinis klubas, čia visi nori šokti, bet mes dabar nedirbam. Baras ir diskoteka. Tai gerai, užsidaro vėliau. ačiū, visą gerą. Visą. Buvo malonu. Ašgi žinau, kaip veikiu vyrus. Būtų kvaila tuo nepasinaudoti. Ką, ir rimtai tiki, kad užteks pasukiot užpakalį ir viskas taip lengvai praslys? Maja. Palaukai, kokių iš čia šokių atėjot šokti? Nu, kokių gaugau. Aš matau, duomenės tai tu turi. Nu, aš tikiu, kad aš turiu, ašgi šokėja esu. Na, parodyk dar porą judesėlių. Dar parodysėlė, ne? Žinoma, kad aš šokau gaugau. Nu, aišku, daugiau privačiai negu profesionaliai, nu, bet jam to nereikia žinoti. Na, labai neblogai. Labai neblogai. Tai kaip? Ką šiandien vakare veiki? Nežinau, tikiuosi dirbsi pas jūs. Tai gal vakare nori pabandyti? Labai noriu. Tikrai. Gerai. Tada šį vakarą tik pabandyti. Labai malonu. Ačiū jums. Nėra už ką. Iki.
Ei, tu žiauri. Čia rimtai? Nu taip, einam, gal daroma panas, nu. Žinau, čia yra, nežinau, šios savaitės mėnesio metų įvykis. Reikia švęsti mano naują darbovietę, taip pat reikia švęsti mano įsikraustimą. Taigi mes šiandien turim pakankamai daug gerų priežasčių tūsinti. Mūsų mažutė gavo darbą. Šiandien vakare galėsit visi pasižiūrėti, kaip aš šiandien realiai. Išlydėsit mane, ar ne? Aišku, išlydėsit. O, tai maladėts, negaliu patikėti, tai tau ir vėl pasisekė. Taip, aišku, pasisekė. Tai šoksi gaugau. Prieš visus žmonės. O tai kokia fantastika. Šoksi nuogais papais prieš milijoną idiotų gimtų visokių. Gerai, turėtum pasidžiaugti. Kokį vakarą, blemba, ką jūs kalbat? Nu ir ką man dabar daryti? Ar dytis blemba prieš ją, ar ramiai spaust? Nu kas iš to? Nu, žinant jos durną charakterį, tai čia žinau, čia yra tik tai pradžia. Vakaras bus su fejerverkais, aš garantuoju. Jinai šuolė, žinok, tikrai nėra ko rūpintis. Varom šiandien kartu. Pamatysi, įsitikinsi. Ne? Nu gal geriau negu nieko neveikia. Jo, minutės varom pasivažyti, tada susiruošim ir tada išgersim šampaną, gerai? Gerai, super. Nu, Gabriel. Nu, už tave, Kleopatra. Super šiandien atrodo. Iš tikrųjų, įspūdingai atrodai, Laura, šiandien. Kas jums šiandien darosi? Išpuiksiu. Nu, neišpuik. Užtemimas proto turbūt. Labas, Jonai. Labas. Ar galiu pasišnekėti su jums? Nori pakalbėti? Ar visi yra? Jo, yra visi, aišku. Sveiki. Aš noriu iš tikrųjų atsiprašyti jūsų visų labai. Aš tikrai labai giliuosi dėl visos šitos situacijos, kuri vyko. Aš žinau, galbūt Ievai tikrai bus sunku man atleisti, nes ta visa situacija su Leo, bet aš tikrai labai noriu paprašyti, kad jūs man atleistumėt. Nežinau, man buvo sunki savaitė, aš netekau darbo, galų galę netekau jūsų, jūs esat man patys brangiausi žmonės, aš be jūsų, jeigu čia nieko neturiu. Aš jūs tikrai žiauriai myliu ir... Aš tikiu, kad Živilė kalbėjo tikrai nuoširdžiai. Visi iš mūsų padarom klaidų ir jeigu Živilė būtų iš karto pašnekėjus, tai aš tikrai nebūčiau balsavus prieš ją. Ir nenoriu, kad tokie dalykai mus išskirtų. Iš Živilės pusės super buvo poelgis. Aš manau, kad jai nebuvo lengva tam ryštis. Ką ta Živilė savo galvoja? Atėjo čia sukėlė spektaklį, atsiprašau, aš jūs labai myliu ir taip toliau ir bla bla bla. Tegul nejokauja, nežada, mes jai atleisti ir juos priimti. Viskas, kas dabar įvyko, mane sukrėtė iki širdies gelmių ir man Živilės dar labiau pagaila. O tos Ieva ir Laura tai savo žvilgsniais galėjo sienui pradeginti skylę. Ką jūs nesupranta, kad kiekvienas mes padarom klaidų? Aš noriu vėl su jumis gyventi, noriu, kad viskas būtų kaip anksčiau. Labas. Sveika. Tai tu čia daiktų pasiimti, ta prasme? Kaip supras daiktų? Tik aš gyvenu tavo kambarį. Živilė, Tu ką rimtai? per tą laiką, kol tavęs nebuvo, čia kai kas, žinai, pasikeitė. Tai buvo tikrai labai skaudu ir pasirodo, aš jiems nieko nereiškiu. Jie nepalaukė nei vienos dienos. O žiauriausia, tai kad Gabrielius, kuris tikras mano draugas, jisai su jais. Kas galėjo pasikeisti? Manęs nebuvo trumpai. Come on. Išklausyk, net... Tu jau žinojai viską? Ne, nežinojau. Aš negaliu patikėti. Tai čia skaitosi, jūs tokie draugai, jūs dviveidžiai esate, čia stovit visi šūdžiai, blema, negaliu. Aš tikiuosi, kad jinai pagaliau supras kažkada visą tai, galėsim susitikti ir bendrauti kaip anksčiau. Aš pasiilgsiu Živilės, visą laiką aš su ja gerai sutariau.
ir tikiuosi, kad jie po visų šitų nesąmonių atsigaus. Palauk, Živilė. Alina, nenoriu šnekėti. Palauk, paklausyk, neklausyk tos malalietkės, jinai dar čia tikrai negyvena. Negyvena, jūs jau įkurtuvės gal švenčiat, ar ką? Nieko mes nešvenčiam. Šventiškai nusiteikę jau. Nu, klausyk, mes tikrai ne prieš tave. Nepatinka man, kai žmonės viską netaip supranta. Mes jai buvom kaip šeima ir atrasti Mają jai buvo kaip spjūvis į veidą. Aš noriu greičiau dingti iš čia, niekas manęs čia nelaiko, niekam aš neberūpiu. Alina, tu ką dabar vaidini mano draugė? Nieko aš nevaidinu, mes balsavom prieš konfliktus. Supranti? Ir mes tikrai, tu prasme, nieko prieš tave neturim. Bet tai ne aš viena konfliktus sukeliu, Alina. Aš suprantu, kad blogai padariau, bet kiek gali. Bet tu suklydai ir šiuo atveju, Aš žinau, kad aš suklydau, bet aš jau nieko nepakeisiu, Alina. Ateiti ir nuoširdžiai atsiprašyti buvo tikrai labai sunku, bet aš tiesiog supratau, kad Ieva nusipelnė mano atsiprašymą. Bet pamatyti, kad sekančią dieną jie mane išbraukė tiesiog iš savo gyvenimo, kai aš juos laikiau tikra šeima ir tikrais draugais, tai yra paprasčiausiai nepakeliama. Živilį šokas. Bet kad Maja čia įsikraustė, nereiškia, kad mes su ja norim nutraukti visus ryšius. Norėčiau, kad iš viso šito nebūtų įvykę. Blemba, springsta net maistas gerkliai. Kai jinai ateina ir galvoja, padarys viską, nieko nebūda. Ne, čia labai mano gerai įspūdį sukelti. Ką jūs merginų šnekat, nesąmonės? Jinai atėjo čia su ašarom akim, atsiprašinėjo jūsų, jūs? Jinai dviveidė yra. Atsiprašinė, ką jinai padarė. Jinai žiauriai nusižemino, jinai pasilkojo praktiškai. Tikėjosi, kad mes kažkiek suprasim ją. Mane pažemino. Žinot, kiek jai drąsos reikėjo? Nu tai gerai, tai tvarkoju, sveikinu, kad atėjo atsiprašė. Nebesugražins laiko. Man atrodo, kad aplamai Laura ir Ieva, jūs neadekvačiai sureagavote šitą visą situaciją. Ir čia sakau, čia dar gilus miškas, kaip pasiknysus po jūsų santykius tos. Nepabaidysiu. Tai ir gerai. Dabar eina, kuo toliau. Iš vis. Iš viso realiai planavom mes padaryti vakarėlį, tai ir padarom vakarėlį, gerai? Dabar mes reikia džiaugtis, tai reikia tūsinti. Teisingai, kiek čia galima verkt, blemba ir kažkas panašaus. Mes norėjom tūsinti ir tūsinti. Viskas, Hebra, pasiėmam šampaną, davai, visi patūsinam. Teisingai, Alina! Koks gali būti dar šventimas? Aš šlykščiai jaučiuosi dėl Živilės, o dar esu labiau pasibjaurėjęs dėl Ievos ir Lauros. Šokėjas. Ir apskritai kažką tokio turiu, kas mane, lyg koks magnetas traukia prie jo. Ir nežinau, gal jis tas vienintelis, kuris išmuš Gabrielių pagaliau man iš galvos. Labiausiai patiko dirbti. Negaliu pakęsti, negalėjau tiesiog stebėti, kaip jisai trinasi į Laurą. Žiauriai susinervinu. Laura. Aš noriu pašokti. Augis norėjo mane pabučiuoti, o Gabrielius išdygo tarp mūsų ir trenkė Augiui. Aš nelabai suprantu Gabrielius tokio elgesio. Kas jam yra? Jis gal mano tėvas, kad man spręstų ko būt, ko ne? Aš tau nieko neketinu aiškinti, čia viskas aišku ir durna. Paaiškink pagaliau, tai įsiaiškinom, kas daros.
Kas čia tokia atsitiko, kad aš įsiterpiau, nesuprantu aš to. Va tas ir atsitiko, tai ką tu dabar man kiekvieno aiškinsi, su kuo būt, su kuo nebūt. Kas tu Tau mano neaiškinsiu, santykių su kuo būti, su koordinatorius? kuo ne. Aš tiesiog norėjau tave apsaugoti. Nu, jis į tave žiūrėjo kaip į mėsą kokią. Gerai, aš dabar pati renkuosi, su kuo būt, ne? Rinkis tu su kuo tik nori. Aš tiesiog iš vyriškos pusės mačiau, kai jis buvo asilas ir tiek. Nu, prikibo prie tavęs ir viskas. Tai tu džiaugiasi, kad aš tai padariau. Tau neturėtų rūpėti, supranti. Bet man rūpi. Tu esi man svarbi. How long will I love you? As long as stars are above you. And longer if I can. How long will I need you? As long as the seasons need to follow their plan. How long will I be with you? Stoji! Tu durnas, nuo pirmo bėgiai penktą iš visų sankabą išstabdžius skiri. Tave čia niekas nenori matyti, ar tu supratai? Ar dar atėjai čia vyrų paviliot? Lygiai tokia pati moto gyventoja, kaip ir visi kiti. Dėl to tu irgi turi laikytis bendrų taisyklių. Aš tau dabar negaliu išlipti. O kodėl tu negali išlipti? Patinka vanduo?